Yeah, we are very thankful to Ramonas for translation in the afternoon. Dėkojam Ramūnui už vertimą šiandien po pietų. And we sure hope that Marius does it as well as Ramonas. Tikimės, kad Marius padarys neblogiau negu Ramūnas. We have a good message and a bad message. Turime gerą žinią ir blogą žinią. You know, we always have good and bad messages. We always have good and bad messages because this is life. Mes turime tik tai geras arba blogas žinias, toks yra gyvenimas. What is a good message? Gera žinia? We don't have prepared a lecture. Nes nepasiruošėme pranešimo. So it saves time. O sutaupysim laiko. What is a bad message? O kokia bloga žinia? We have prepared working papers for you. Paruošėm pratybų sąsiuvinius. So we are tired. And I think it's good when you work now and we don't speak so much. Nes mes esam pavargę ir gal visai gera mintis jums padirbėti, o mums pailsėti. First we want to have short remarks to what we heard from you in this when you shared your experiences. Kelios pastabos iš to, ką mes girdėjome, kai dalinote savo patirtimi. There was some hurting that this daily review we cannot make daily but only at certain occasions. Viena mintis buvo, kad ta kasdieninė apžvalga savęs, reiškia, galime galbūt ne kasdien turėtumėm daryti. We make a very easy calculation. Mes galim lengvai paskaičiuoti. If we do it once a week, jeigu darom kartą per savaitę, we would say, yeah, it's not enough. Galim sakyti, kad gal čia per mažai. But once a week, kartą per savaitę. During the year, 25 weeks. Per metus 52 weeks. 50. Per metus 50 kelios savaitės. Then you do it 52 times a year. Jeigu bent kokius 52 kartus per metus jau tą padarysite. And this is really a lot. Tai visai skamba kaip daug. We said we should listen to God. Taip pat mes sakėm, kad turėtumėm klausytis, ką sako Dievas. And what He tells us is helpful and we should accept it. Tai, ką Jis mums sako, yra naudinga ir mums reikėtų tai priimti. We did not mention that we also can struggle with God. Bet nepaminėjome, kad galime turėti su Dievu ir sunkumų. So we are humans. Mes nesutarimų, mes esam žmonės. And we are the image of God. Ir koks yra Dievo įvaizdis. And we don't need to be always friendly to Him. Ir ne visada mes esame Dievo atvaizdas ir ne visada turime, reiškia, būti jam kaip jis. A human-like relation to Him. And also tell when we are not satisfied. Human-like what? Relation. Santykis su Dievu, žmogiškas santykis su Dievu. So sorry we didn't mention it, but it should also be part of this lecture. Tai nepaminėjom, bet tai turėtų iš tikrųjų būti pranešimo dalis. We talk on self-education. Kalbėjom apie saviugdą. The importance of self-education. Apie to svarbą. And we self-educate us, and there's really a lot to do. Ir mes nuolat save ugdome ir vis labai daug darbo tame. Because we are so weak. Nes mes esame silpni. And we have to educate. Do. Mes turim. Taip turim daryti. But we did not mention enough, perhaps, or you didn't listen, I don't know. It should make joy. It's a joyful self-education we aim. Gal mes nepakankamai tai paminėjome, gal jūs nelabai klausotės, bet tai turėtų atnešti džiaugsmą iš tikrųjų. And if it's not joyful, we do something wrong. Jeigu mums tai neteikia džiaugsmo, mes darome kažką neteisingai. So during our weekly review,
we also should consider, was it joyful what we did with ourselves? Ir tą, kas savaitinėme sielos perkratime turėtumėm taip pat įvertinti ir tai, kas buvo džiaugsminga iš to, ką mes darėme su savimi, arba ką mes patys padarėme. We experienced that it's very good and necessary to share experiences in a community. Patyrėm, kad labai naudinga ir vertinga yra pasidalinti patirtimis bendruomenėje. And we felt it's good to be here together. Labai smagu būti visiems kartu. In this lecture we didn't prepare, we want to talk on ideal. Tame pranešime, kurio neparuošėme, mes norėjom kalbėti apie idealą. And we want to ask you, find sentences in Holy Bible and find some pictures or some symbols which express your desires. Norėjom paprašyti jūsų, kad paieškotumėte citatų šventojo rašto, tam tikrų simbolių, įvaizdžių, kurie padėtų išreikšti jūsų troškimus. And so for me one sentence came very quick in my mind when I said, oh, Holy Bible, a sentence which is nice for me. Ir man iš karto šovė mintis citatos iš šventojo rašto, kuri man labai patinka. And this sentence is Mount Tabor. Sakinys yra apie Taboro kalną. When Peter says, it is good to be here. Kur Petras sako, gera čia būti. Gera būti čia. And then he said, oh yeah, we should build 3 huts here and so. Jis sako, reikėtų čia pastatyti 3 namus ir taip toliau. This, in this moment, this short impression, it is good to be here. Tai va, to momento įspūdis pirmiausias yra gera čia būti. That we experience here. Ir tai persikėlė čia, tai ką mes jaučiame čia. It is good to be here together. Gera būti čia kartu. We prepared in this way that we thought what are changes in Lithuanian society, in Lithuanian history. Mes taip norėjom kalbėti apie tai, kokie yra pokyčiai Lietuvos visuomenėje ir šalyje. And we try to feel what you feel and to feel your experiences here. Stengiamės įsijausti į tai, ką jaučiate jūs, į jūsų patirtis. And Jurga told the story of the grandfather. Jurga papasakojo istoriją apie senelį. And this was just what we meant. Tai būtent buvo tai, ką mes turėjome omenyje. And now, during preparing and talking and then listening, I got a feeling in myself. Ir ruošiantis, ir klausantis, ir dėmintis, aš turėjau tokį jausmą. And this feeling is a very deep respect to your generation. Labai didžiulės pagarbos jūsų kartai. You have really a very big challenge and a very big task. Jūs turite labai didelį iššūkį, labai didelę užduotį. And it's very important what you do. Ir tai, ką jūs darote, yra nepaprastai svarbu. And it's very hopeful what Jurga told. Ir tai labai viltinga, tai, ką papasakojo Jurga. She said it takes 50 years. Sakė, reikia 50 metų. So we still have 21 years. Tai kad mes dar turim dar 21 metus. So, okay, but this 21 years we use this book and we will proceed and will be erfolgreich. Successful. Ir per tuos 21 metus, kadangi turime šitą knygą, tai mes ją studijuosime ir sėkmė mūsų neaplenks. Mums pavyks. I think last but one summer in the camp we told you that a young lady made a work at university.
Turbūt praeitą kartą vasaros stovykloje pasakojama apie jauną moterį, kuri dirbo universitete. She studied social pedagogy. Jis studijavo socialinę pedagogiką. And they had chosen for her work Academy of Family Pedagogy. Ir savo baigiamam darbui pasirinko šeimos pedagogikos akademiją. And at this time 2 courses were finished. Tuo metu buvo pasibaigę 2 kursai. And she made interviews. Ėmė interviu. And then she wrote her paper. Parašė savo darbą. And after it we talked what experience she had. Ir po to mes su ja kalbėjomės apie jos patirtis. And she said, this pedagogy is new. Ir sakė, šita pedagogika yra nauja. So many years she was studying pedagogy, and there's something new I didn't hear in my university. Ir per visus tos studijų universitete metus jinai nieko tokio nebuvo girdėjusi. And now after your feedback, this harvest round, I got the impression, yes, we are at that point to understand what's new in Kentenich pedagogy. Ir dabar apsisukus šitam pasidalymų ratui, aš manau, kad mes galime suprasti, kas yra naujo Kentenicho pedagogikoje. So together we are near at this point to understand it. Yes, that's it. Mes priartėjome prie taško, kuomet visi galėsim suprasti, kad tai yra tas pasikeitimas. It is nice to make new things, to talk on this new approach and to live this new approach. Labai smagu yra daryti naujus dalykus, kalbėti apie naują požiūrį. And we can support each other, sharing experiences and have fun to make these new things. Ir galim vieni kitiems padėdami, dalindamės savo patirtimis, tas naujoves įgyvendinti, jos atrasti. But there are problems. Bet yra ir problemų. When something is new, it is not understand. It's not understandable for everybody. Tai, kas yra nauja, tai ne visada yra suprantama visiems ir kiekvienam. This picture is very easy. Šitas paveiksliukas yra paprastas, aiškus. Perhaps most important message, we have an aim, we have a target, we know where we want to go. Viršutinis paveikslėlis kaip irgi labai aiškus, jisai mums sako, kad mes turime tikslą, mes turime užduotį ir žinome, kur turime nueiti. And if we don't have a target, okay, it's a nice walk. Oh, okay, we should do it. Bet jeigu neturime to paveikslėlio viršutinio, reiškia neturime tikslo, tai yra tiesiog pasivaikščiojimas. We have this target. Bet tikslą mes turime. And we call it ideal. Ir jį vadiname idealu. Matrimonial ideal. Santuokos idealu. No, and we are very enthusiastic with our experience, and we talk to people outside. Mes esam labai entuziastingi ir mes džiaugiamės to ir kalbam su žmonėmis už rato ribų. For example, we go to our bishop and say, oh, we do it, marriage ideal, matrimonial, that's it, and a lot of people going this way. Mes einam, pavyzdžiui, pas vyskupą ir sakom, žiūrėk, santuokos idealas, labai daug žmonių eina jau šito keliu. And the reaction? O reakcija kokia? Oh, ideal, no ideal, no ideal. Oh. Very dangerous, very dangerous. Vyskupo reakcija kokia? Because it's dangerous to tell people that there's an ideal, because when they don't reach this ideal, they become depressive. Dėl to, kad pavojinga žmonėms iškelti arba rodyti idealus, dėl to, kad jeigu jie jaučia, kad jeigu jie jų nepasiekia, tai jos labai, kaip pasakyti, liūdina. So, is this the wrong one? Oh, yes, no, it's here. Because if we don't do this,
And if we are not sure that here is a Father who loves us, we shouldn't strive for an ideal. Jeigu mes nedarome to, kas čia surašyta, jeigu mes nesame įstikinę, kad tame paveikslėlėje, kur pavaizduota šeima yra tėvas, kuris mus myli, tai mes neartėjame prie idealo. We fail daily, we fail the ideal. Mes kasdien šitam idealui, kaip pasakyti, pasielgėme ne taip, kaip mums reikėtų. But we know the direction where we have to go. Tačiau mes žinome kryptį, kurią reikėtų eiti. Perhaps we want to climb up an 8,000 meter high mountain. Gal mes turėtumėm užkopti 8,000 metrų aukščio kalną. We will not reach the peak without training. Viršūnės mes be treniruočių, be pasirengimo nepasieksime. Every day we train, but we will not come up, reach the peak. Mes galim kasdien treniruotis, bet mes nepasieksime viršūnės. But every day we will be stronger in the right direction. Bet kasdien mes stiprėsime teisingą kryptimį. And in the evening we say to God, Ir vakare mes galėsim pasakyti Dievui, aš arba mes. Look, so I am. In this way I do it, and štai žiūrėk, štai aš taip darau ir I am like that. I am like that. Aš esu to. And he will say, come child to me. Ir jis pasakys, vaikeli, eikš pas mane. And best both come to me. Both, yes. Best? Both come to me. Both, not only one. Geriausiai, So, ateikite abu pas mane. and if you don't learn to swim in the sea of mercy, it's a problem to strive for an ideal. Ir dėl to, jeigu neišmoksime plaukti malonės jūroje, labai sunku yra siekti idealą. So there's something new in our way to live and to strive. Yra kažkas naujo mūsų kelyje gyvenimo ir siekimų. But it's not so easy to explain. Bet tai ne taip paprasta paaiškinti. So only to use word ideal, it's not possible. Tiesiog šiaip naudoti žodį idealas, tai nėra įmanoma. And Father Kentenich says, all things which are not understood well or which people fight against, they are important. Tėvas Kentenikas sakė, atkreipkite dėmesį, visi dalykai, kurie nėra lengvai priimami, kuriems žmonės priešinasi, yra labai svarbus. And we keep it and we continue. Ir mes išlaikykime juos ir tęskime. So, ideal, what does Father Kentenich tell us? Idealas, kaip mums moko tėvas Kentenikas. He is sure that everybody and every couple and every community has an ideal from God. Jis yra įstikinęs, kad kiekviena pora, kiekvienas žmogus, kiekviena bendruomenė turi Dievo idealą, dievišką idealą. It's not only a target, but it's a target of God. Tai ne šiaip tikslas, bet tai yra kartu ir Dievo tikslas. And this makes it very valuable. Makes it very Valuable, wertvoll. Tai daro jį labai vertingą. And second, he is sure, or he tells us, we can find it. Ir antras dalykas, kuo tėvas Kentenikas yra įstikinęs, kad
kad mes galime atrasti tą idealą, tą tikslą. So he shows us, God gives us the possibility to find the ideal. Dievas mums leidžia surasti idealą. Perhaps not in this way that he shows the peak, go up here. Gal nebūtinai taip, kad rodo į kalno viršūnę ir sako, lipk tenai. But he shows us steps to find to it. Bet jis mums gali parodyti laiptelius, vedančius ten. He always shows us next steps. Jis visada mums parodo sekančius laiptelius, Yeah. sekančius žingsnius. So, ideal is important. Taigi idealas yra svarbu, It's from God, jis yra nuo Dievo and we can find it. ir mes galime jį rasti. And this is what we do now. Tai dabar mes tai ir darysime. End of our lecture. Paskaitos pabaiga. We have working papers for you. Turime darbinius dokumentus. So we have a lot of working papers, so you can write a lot. Turim daug atsispausdinę, galite daug rašyti. Every person gets 2. Kiekvienas gausit po 2, kiekvienas žmogus gausit po 2. Yeah, we give it you and then we explain a little bit. Išdalinam ir tada paaiškinsim šiek tiek. So lots of text, no? What we want to do now is not to talk so much, but to give you the possibility more to work more meditative. Norėtumėm, kad dabar gal ne tiek daug šnekėtumėm, kiek labiau meditatyviai. So to take time to think something and to feel your heart. Skirkime laiko pajusti tai, ką norim, ką jaučiame ir pajusti, koks yra mūsų širdies. Ideal is something where the thoughts you have and the feelings you have, they fit together. Idealas yra tai, kur jūsų mintis ir jūsų jausmai sutampa. And so we ask you to take time to try to work both with your intelligence and with your heart. Tiesiog skirkite laiko tam ir apgalvokite tai tiek protu, tiek pasverkite širdimi. We have desires in us. Mes savyje turime troškimų And we have talents. ir turime talentų. And this both is from God. Ir viena ir kita yra iš nuo Dievo. And this is a direction to ideal. Ir abu veda link idealo. At the top of the paper we wrote a praying of Father Kentenich. Lapo viršuje mes užrašėm tėvo Kentenicho maldą. He wrote it in Dachau. Jis ją parašė Dachau. In a very difficult situation. Labai sudėtingomis aplinkybėmis. But he always had a very positive view. Bet jinai išreiškė labai teigiamą požiūrį, pozityvų. When we try to find the meaning of these sentences, the first sentence, yes, there's an ideal and it's somewhere in front of us. Galvodami apie jos sakinių prasmę, mes sakėme taip, idealas yra kažkas, kas yra prieš mus. Idealas turi sklęsti priešais mus ir formuoti visą mūsų gyvenimą. But we try to reach it, to catch it. Mes stengiamės jį pasiekti, pagauti. But we are not successful in catching, but we go in this direction and to try to catch it. Ir siekdami jį pagauti, nors niekada to nepavyksta, mes einame jo kryptimi. And this striving and this moving to ideal, it's forming our life. It influences our life. Ir būtent tas ėjimas paskui idealą, jo siekimas nuolatinis ir formuoja mūsų gyvenimus.
This is the second line. Tai yra kaip antroji linija. And the third line, yes, this ideal is a gift from God. He loves us and He gives us His ideal. Ir trečioji kryptis yra taip, kad idealas yra mums duotas Dievo ir Jis mus myli ir suteikia tą idealą. And all we do, our energy, we try to direct in this direction. Ir mes viską, ką mes darytumėm, visą mūsų energiją skiriame tam, kad kreiptumėmės tą kryptimį. So this ideal and going to this ideal, it influences our life. Šitas idealas ir jo siekimas įtakoja mūsų gyvenimą. And it helps us to be thankful to God. Padeda būti dėkingiems Dievui. Yeah, so try to let these 4 lines go in your heart that you feel it. Pabandykite įsileisti šitas eilutes į savo širdį. And then we propose that every person fills out this paper. Ir siūlome, kad kiekvienas iš mūsų užpildytų šitą lapą. Very alone, without partner. Kiekvienas savarankiškai be partnerio. Like this. You just to feel it for yourself, and then, okay, you talk together. Pirmiausia, pajuskite tai patys, o galėsite po to apie tai pakalbėti. The first question is how we want to be. Pirmas klausimas, kokie mes norime būti. What attitudes do we have? Kokį mes turime požiūrį. This is a very dangerous question. Tai labai pavojingas klausimas. How do we want to be? Kokie mes norim būti? You know, a very long list, a good Christian. Mes turime labai ilgą sąrašą, kuris prasideda nuo geras krikščionis ir toliau. No long list. Nereikia ilgų sąrašų. No official list. A good Christian is like this. Nereikia tokių oficialių sąrašų apie buvimą gerų krikščionim. But the question, what special skills, desires, attitudes do we feel? Did God give me, or did God give us? Yes, first me. Klausimas yra apie tai, kokius ypatingus gebėjimus, troškimus ir jausmus Dievas davė būtent man. So perhaps the question, how does God want that we be? Taigi galbūt klausimas yra apie tai, ko Dievas nori, kad koks aš būčiau. What attitude does God want that we carry into the world? Kokį požiūrį Dievas nori, kad mes neštumėm į pasaulį. So a short list. Labai paprastas, trumpas sąrašas. Very specific for me, for Labai us. konkrečiai man, o vėliau ir mums. Okay, so this way we think, yeah, this is our way. God wants us to be. And then the question, what does it mean? Taigi pirmiausia, norime sužinoti, ko Dievas nori, o po to kitas klausimas yra, ką tai reiškia. So, for example, God wants, or